Būkite pasveikinti atvykę virtualiai į Jeep Arena Vilniuje Lietuvos. Sostinėje sostinės klubas priima svečius iš šalies vidurio Kėdainių Nevėžio Optimečius Lukas Uleckas, Taneris Laisneris ir Ivanas Buvo. Koks agresyvus Radzevičiaus startas. Tikrai sulėtėjęs Latvijos veteranas čia Ivanas Buvo pameta kamuolį. Ir gražiai derinas tuo lakų skrieja. Dalio Dvikova su Panevėžio Lietkabeliu. Oi, silos blokas, bet Radzevičiui priesakyti. Radzevičiui Mrauskas nepataiko. Labai geras pirmas žingsnis, puikiai pakabintas dar kamuolį. Mrauskui. Paulius Mrauskas prieš Kuriemsą iki kalo. Paulius Mrauskas. Sveikitas. Kapojasi su Vilniaus rytu labai labai pakirtinai. Stelionis. 3.29. Tikrai buvo geras. Ir būtent prieš Vilniaus rytą jis turėjo labai labai įsimintiną pasirodymą. Stumdė šiek tiek varžovą, jau galvoja tikrai išvengs stogo. Tomantas Vilys. Kas dar? Atiklaus Kariniausko metimo. Buvo laisvas 3. Ivanas Buvo lygina rezultatą. Vilniaus rytas vos 2 taškų skirtumų priekyje. Pukevičius. Labai ryštingas. 21.5. Laimima Antarpa ir 23.5. Gytis. Nors pralaimė 12 taškų skirtumų. Simpatišką krepšinį žaidžia Kėdainiečiai. Čia 2-1. Jie. 13 taškų prie tų 8 rezultatyvių perdavimų. Bei vos 1 prarastų kamuolių. Vilniaus rytas. Tu neapsigini prieš tai, ką mes galim tau pasiūlyti. Ir Kariniauskas jau su 18 pelnytų taškų. Toliau. Ir meta mažiau. Toliau būtų metimų lyginant su praėjusiais sezonais. Amaras 3 iš 33 šį sezoną. Magiški 3 trejetai, o čia magiškas arnas. Jiems reikia išlaikyti susikaupimą, neatsipalaiduoti per anksti. Ta ir daro. O, duola. Per visą sezoną mūšyje su Kėdainių Nevėžiu. Kariniauskas pro Starksą ir vėl labai labai lengvai įsitoje. Vilniečiams sukratė krepšininkai iš Kėdainių. Koks perdavimas ir koks dvitaškis. Kamuolių daugiau nuo trečio kėlinio pradžios už varžovų. Duola dar du jos atsikai. Norėjo sutrukdyti Starksui mesti iš toli. Manevras pasteisino Uleckas. Vaitas sezono, o po pačiu ir karjeros pasirodymas Betsafe LKL pirmenybėse. Dabar šias rungtynes mes atsiminsim kaip tą dieną, kai Vaitas Kariniauskas pasiekė Vilniaus ryto klubo rekordą.